tai mūsų naujieji namai. Nuo gruodžio 15 dienos Sezam Lietuva centrinė būstinė Vilniuje persikelia į naujas patalpas Šiaurės miestelyje, verslo centre North Star. Ta proga dovanojame 10% nuolaidą jūsų namų draudimui. Draudimo teiraukitės Sezam draudimo atstovų visuose Sezam Lietuva draudimo skyriuose ir draudimo brokerių bendrovėse. Mūsų skyrių adresų ieškokite www.sezam.lt. Akcija galioja iki gruodžio 31 dienos.